Romanas Švoinickis. Pasilinksminimas. 1894 metai. Tai tipiškas XIX amžiaus pabaigos siužetinės dailės pavyzdys. Abiejų tautų respublikos bajorų gyvenimas vaizduojamas nesilaikant istorinės tiesos, laisvai interpretuojant. Švoinickis dalį rodų dvare sukauptos kolekcijos panaudojo kaip rekvizitą. Pirmo plano herojo pranga ir ginkluotė sukomplektuoti iš XVII ir XVIII amžiaus pavyzdžių. Bus diganas. Lazda rutulio formos galu. Aukštesnės pareigas užimančių karių ženklas rodo, kad jo savininkas yra husarų kavalerijos dalinio vėliavos vadas. Antrame plane husarai dėvi kirasas, šarvus ir šalmus, būdingus XVII amžiaus vidurio abiejų tautų respublikos kariuomeniai. Vienintelė dama vilkė XVIII amžiaus miestietės rūbais. Dailininkas priklauso neoromantikų kartai. Kartu su Kazimieru Alchimavičiumi, Mykolu Elvyru Andrioliu, Alfredu Riomeriu kovėsi 1863 metų sukilime. Kalintas Panevėžio ir Kauno kalėjimuose, ištremtas į Tobolską. Po amnestijos mokėsi Varšuvoje, Vojcecho Gersono studijoje. 1876 metais išvyko į Müncheno dailės akademiją. Priklausė Varšuvos dailės ir Zachenta draugijų valdybai. Dalyvavo dailės parodose Vilniuje, Poznanėje, Varšuvoje.